Lapkričio 15 diena. Vilnius. Siemens Arena. Tarptautinis bušido turnyras Heroes. Lapkričio 15 diena. Visus kviečiame į Vilnių, į Siemens Areną, į... Bušido Heroes. Pajėgiausi Lietuvos bušido kovotojai viename ringe susitinka su priešininkais iš viso pasaulio. Įtampa, adrenalinas, kvapą gniaužiančios kovos ir įspūdinga šou programa. Tu turi tai pamatyti. Visa informacija internete bušido.lt.